kad šalia geriausių praktikų žarninius, aš negaliu prisiminti vieno žmogaus,
yra ruošiasi iš jau šiandien, prisiminti savo širdyje. Ir aš manau, kad šiandien visi tik ką pamirštumės. Nuoširdžiai dėkoju už glaudų bendradarbiavimą, už jūsų nuveiktus darbus, aktyvią kultūrinę veiklą. Ir linkimės sėkmės ir už jūsų manymą ateityje. Sveikiname. Подвас на сцену заслуженного артиста Армении Гарика Малхасяна.